панда. Бегуш горяв ты рідною, ир посетил, шло весь валанда. Кали иркала и калмас, вена слуги не корис. Бет ей мосты тут ир венас, но вейкси долгю. Labas. Vairumo kontrolė. Jūs kaip? O jūs kas? Inovako paskiria specialistas Šiškevičius. O iš kur man matyti, kad jūs esat tas? O iš kur man matyti, kad jūs esat tas, kas jūs prisistatot? Aš nei ženklo, nei žetono nematau. Kaip nematau? Nematau, matau. Ne, tai pavardė kokia nors, kas nori. Aš jums prisistačiu, kad. Tai man patikėti jūsų garbės žodžių, kad jūs. O jūs galite patikėti mano garbės žodžių, sakykim, kad aš negirdžiu. Aš jums parodysiu savo pažymėjimą, jūs pradėsite. Bet ant jūsų atsakomybės jums reikalaujam. Šiaip aš nesutinku, bet jūs reikalaujat ant jūsų atsakomybės, ar ne? Nu, tvarka tai jums tvarka. 5, 6, 1, 7, pakartokit, kas jūs? Matot, kinologų poskyrių Šiaulių viešosios saugos tarnybos. Ai. Tai specialistas Šiškevičius. Bet aš nešuo. Jūs kinologų ten kažkas. Gerai, ant jūsų, kadangi aš skubu, ant jūsų atsakomybės. Gerai, aš dar čia važiuosiu, ta gatvė, tai daugiau nestabdykit. Aš asmeniškai nestabdysiu, kolegas nesakau. Nu praneškit kolegom, kad... Nu aš pranešiu, bet žinot, tiek automobilio atsinant. Laivus gali tik. Nu va taip, su tais policistais, kinologais. Nežinau, ką jie čia tikrina. Kinologai pasakiau, kad aš nešuo. Kariem paėmiu, aš nesakau. Yra svarbesnių reikalų, tai nesiginčiu su jais čia. Šiaip tai jie čia. Jokios teisės neturiu, įgaliojimų neturi. Patvirtinančių dokumentų nieko neturi. Gražiai, labą dieną ten toks. Nu ką, žiūrėsim, kas čia toliau.